Labas, kreipiuosi tu, nes stebi mano veiklą, tikriausiai žiūri YouTube'ą, žiūri mano paskaitas ir gauni iš manęs laiškus. Todėl iškart prie reikalo. Manau, kad pastebėjai, kad šiuo laikmečiu mūsų aplinkoje tiesiog praktiškai dauguma žmonių jau lavina save. Jie nesako, kad aš viską žinau, knygos nesąmonė, paskaito, seminarą, jogą, ezoteriką, religiją, jau sako, kažkas tame yra. Ir mes artėjame tą laikmetį, kada visi žmonės, aš jums garantuoju, žinau, ką sakau, visi žmonės lavins ir mokinsis, nes greičiai inovacijų technologijų tokie, kad mes nelavindami save papildomai, tai yra investuodami mokymus į žinias, mes nebepatemsime to gyvenimo greičio. Ir mes nepasieksime nei savo tikslų, negalėsim būti laimingi ir paprasčiausiai net nesuprasime, kas vyksta pasaulyje, jis mus pastovi šokiruos. Todėl kviečiu visus į mokymus konceptus. Tai mokymai, kurie vyko gyvai Turkijoje, turi puikiai galimybę pamatyti, kaip vyksta gyvai mokymai, išgirsti, kokius klausimus uždavinėja žmonės. Jau žinau, kad yra užsiregistravę 5 žmonės, nors jie net neprasidėjo, būk pirmas. Mokymai pasižymi tom, kad yra naujausia žinios be abejo ir kas svarbiausia, tai yra pamatas, ant kurio tu gali atsistoti. Yra visos 4 svarbiausios gyvenimo sferos, be kurių neįmanoma būti laimingų, sveikų, turtingų ar pasiekti savo tikslų. Tai yra psichologija, emocinis intelektas, tai yra savijugda, asmeninis progresas, tai yra santykiai, komunikacija, tai yra realizacija, verslas, karjera, pinigai. Todėl kviečiu pradėti mokintis, lavinti save, tvirtai atsistoti ant kojų, suprasti aiškiai šį pasaulį, gauti metodikų, technikų, čia yra daug labai informacijos, gausite tokią knygelę, darbų knygelę, gausite namo paštu ir galėsite žingsnis po žingsnio įvaldydami mano metodikas, tas technikas, tas žinias, kurios man padeda keisti pasaulį, pasiekti savo tikslų, kurie padės ir tau tikrai. Todėl junkitės, registruokitės, mokėkite ir pasimatysime konceptus mokymuose. Iki, draugai. Smagu, kad atėjot. Tikiuosi, šiandien bus linksma. Žinau, kad bus visokių dovanų tos prieš kalėdinės, tai visada pakelia upą. O man užduotis tikriausiai nepakelt upą, o kad jūs įsineštumėt kažką tokio, ką galit panaudoti. Taip? Taigi, kas mane pirmą kartą mato, aš esu Evgenijus, kas turbūt nėra, kas nematęs mane arba internete, arba YouTube, ar mokinuose, ar yra kas nors vienas, pakelkit ranką. Nėra, ne? Gerai. Ir aš iškur prie reikalo taupau jūsų laiką. Šiandien bus kitaip. Jau ryti kelintą kartą mes darom mentoriaus dieną. Mentoriaus dieną darom antrą kartą? Ne, turiu minį, kad va tokius renginius. Šešta. Tai šiandien bus toksai kartas, kur bus kitaip, visiškai kitokios žinios, nes man reikia pristatyti jums naujus mokymus, tai yra konceptus 2020, kažkas, kas buvo stovykloje, gavo jos individualiai. Jūs visi sužinosite, kas tai yra, kodėl jų reikia kiekvienam iš mūsų, įsitikysi to. Taip pat sužinosite, kas yra ta tikra motyvacija ir kodėl maži pokyčiai duoda didelius rezultatus. Taigi, visada stenkitės, kaip būna tokios renginiuose, tikriausia tai ne vienas, būti aktyviais. Kodėl? Nes to reikia jums. Nes dažniausiai tas, kas stovi čia, jam kaip ir aišku, apie ką išneka. Todėl kelkit ranką, uždavinėkit klausimus, būkit aktyvus, tai labai svarbu, labai svarbu. Negalvokite, kad kas nors gali nežinoti atsakymą jūsų klausimą, tarkim, ne, Evgenijus turbūt apie tai nežinos, pabandykit. Gerai? Aš trumpai tokių pačių klausimų. Mes turime mikrofonus, kad vieni kitus geriau girdėtume, taip. Tai tiesiog Virginijus ir Monika prineš. Tiesiog pakelkite ranką, užduokite drąsiai klausimą. Nėra kvailų klausimų. Nebus kvailų atsakymų. Bus kvailų atsakymų jūsų sėkmė rezultatą. Todėl tikrai paklauskite, ko norite, kas jum yra viduje, nes mes čia tam ir susirinkom. Pabendrauti ir gauti atsakymus. Taip, mūsų vertybės kokios, žinot, ne? Komanda, šeima, pagalba, progresas ir skaidrumas, sąžiningumas, tos vertybės jos būtina. Žinokit, jeigu jūs nesilaikysit šių vertybių, maža to, kad bus sunku išvis gyventi, jeigu nesilaikai tokių vertybių, tai dar ir bus sunku sutarti su aljansų partneriais, bus labai sunku sutarti, nes visgi aš labai stengiuosi, kad mes visi būtume tokie.
Ir nesvarbu, kokia ta tiesa, koks tas sąžiningumas, skaidrumas, ar man sekasi, ar man nepavyksta, ar aš jaučiuosi nevykėlis, ar aš jaučiuosi labai gerai. Apie tai reikia pasakoti, apie tai reikia kalbėti. Tada galit gauti pagalbą, nes visgi čia yra mentoriaus programa, kur jūs turite savo asmeninį mentorių, žmogų, kuris rūpinasi jumis, kuris atsako jūsų klausimus, kuris gali jūs nuvesti ten, kur jūs norit nueiti. Nežinau, man pasisekė sukurti tokį projektą, nors aš kaip prisimenu save jaunystėj, jeigu man būtų 18-16, aš turėčiau tokias galimybės, kai turėčiau kažkokią tai dėdę ar tetą, kurią galėčiau paklausti ir gauti atsakymus, nu aš nežinau, ką aš būčiau pasiekęs, kosmosą, tiesiog kosmosą. Ir aš labai dėl to, nu neliūdžiu, o mane tai skatina daryti tai, ką aš dabar darau. Todėl norėčiau, kad jūs irgi tą pačiuptumėt ir testumėt, ok? Taigi, klausimų nėra? Kol kas gerai. Žinau, kad yra nemažai naujų apie, kiek ten, rytį, 10-15, ne? Gali pakelti ranką visą. Jo, pakelkit kas, jo, pirmą kartą. O, nemažai, super. Tai čia beveik, jo, beveik, kokiam procento. Gerai, vis tiek jūs pamatysite visą tą informaciją, tiesiog aš dabar šiandien nepasakosiu apie kokią mes fainį, jo, kaip mes ten statysim universitetą tikrą, kuris irgi galit prisidėti ir palikti palikimą savo vaikams, kiek mes pasiekėm savo iš mokyklos sistemą universitetų, kiek mes turime ten žmonių, prenumeratorių, 100 000, didžiausia savykdos bendruomenė, šiandien apie tai nebus ne žodžio. Todėl jums tai teks sužinoti šiek tiek vėliau. Nu, tas marketingas, žinot, kokie mes faini, kiek mes pasiekėm, mes visi norim tą žinoti, ką tu padarėjai, ką tu turi, žinai, su kokia tu mašina atvažiavai ir taip toliau. Todėl šito nebus šiandien. Šiandien bus daugiau sufokusuota į jau esančius partnerius, bus ir apie komandą, ir nu, pamatysite, tiesiog bus įdomu, manau. Gerai, nu, čia mes matot kokie faini visi. Jeigu jūsų nėra čia nuotraukoje, tai visada yra proga padaryti ją vėliau. Bus fotografas, galėsit nusifotografuoti ir pamatyti šypsinų skirtumą. Labai yra toks geras labai dalykas, kai fotografuojasi, kai tu tik pradėti ir paskui po 3-4-5 mėnesių. Aš kai daivą pažiūrėjau, visą laiką šypsiuosi. Nus pradžia buvo tokia susirūpinus, kaip čia ar man pavyks, o kaip čia dabar, aš nežinau, ar susitvarkysiu. O dabar sėdė visą laiką patenkinta, nu, kaip mes visi, ne? Gerai, važiuojam. Taigi, konceptus mokymai, manau, kad daugelį iškils klausimas. Iš esmės, aš jose kalbu apie visą mūsų gyvenimą. Tai nėra tik tai savygda, tai nėra tik tai, pavyzdžiui, ten santykiai ryšiai, tai nėra tik tai verslas, pinigai, tai nėra tik tai kažkokia tai vienas fragmentas, ten yra apie viską. Ir kodėl? Todėl, kad aš žinau, kad daugelį iškyla klausimas, nuo ko pradėti. Nu, iškyla, pavyzdžiui. O pradėti yra todėl, kad jeigu aš tą pradėsiu, aš geisiu to keliu. Ir jeigu aš eisiu ne ten, kur aš noriu, aš negaliu laiko sustabdyti ir apsukti ir gražinti. Ir todėl man ne tai, kad atėjo idėja, o atėjo toks poreikis sukurti tokius mokymus, kur jūs galite praeiti visas savo 4 gyvenimo sferas. 4 gyvenimo sferos, keturios gyvenimo sferos, jos atrodo va taip, tai yra jūs gausite šiandien dar testą, kaip gražiai tas ladai keičiasi, čia padarėjai taip fainai. Šuonolis virginiau. Taigi, yra 4 gyvenimo sferos. Tai yra savykdo, tai asmeninis, ne, progresas, kaip mes augam, kaip asmenybė. Yra antraja sritis, tai yra santykiai ir išėjai, bet santykiai ne tik tai vyras, vaikai, o tiesiog kaip mes komunikuojam, kaip mes bendravom, kaip mes čia jaučiamės, pavyzdžiui, gerai. Kažkas mums patinka, nepatinka, ar visi mums yra žmonės, visi mums yra draugai, brolis, seseris. Taip pat tai yra mūsų realizacija, tai yra pinigai, verslas, karjera, kaip mums sekasi, ar mes gerai sutariam, pavyzdžiui, su pinigais. Jeigu jūs neturit pinigų tiek, kiek norit, reiškia, jūs blogai sutarėt, ne? Suprantat, ne? Labai paprastas atsakymas. Ir be abejo, psichologija, bet ta tokia gilesnė prasme, ne tai, kad būti laimingu, o būtent suprasti save, suprasti savo emocijas, mokėti jas įvaldyti, mokėti jas ne tai, kad kontroliuoti ir slėpti, bet iš esmės įvaldyti, dirbti su savimi, keistis. Ir laiku bėgant nejausti streso, baimės, ką galima tikrai pasiekti. Ir tai yra 4 sferos. Dabar nuo ko pradėti, kaip žinoti? Ir šiandien aš duosiu jums testą, padirbsit šiek tiek, sužinosite, kas jums svarbiausia. Bet dabar grįšim prie konceptus mokymų. Kodėl jie? Todėl, kad jie užtrunka 2 mėnesius. Jūs turite įdėmę tai klausyti, nes jūs siūlysite, rekomenduosite juos. Užtrunka 2 mėnesius ir per 2 mėnesius praeinat visą savo gyvenimą. Tai yra jūs ištestuojat save.
Ir dažnai būna taip, kad mums atrodo, kad likti galbūt aš ir normaliai gyvenu, bet paskui, kaip sužinai, supranti, kad gali gyventi geriau. Atrodo, kad liktai, nu gerai, nu pykstu 3 kartus į dieną, nekenčiu politikų ar dar kažko, pasirodo, gali to nebūti jūsų gyvenime. Sako, nu likti normaliai, sutariu ten su šeima, bet pasirodo, gali būti kito lygio santykiai. Ir jūs, kai tai įsiaiškinat, jūs galite tą koreguoti. Ir tam yra sukurti konceptus mokymai. Tai yra tam, kad įsiaiškinti, ištestuoti save, praeiti trumpai per 2 mėnesius, per visą savo gyvenimo sferas. Ir galbūt tada po to kažką pasirinkti. Taip, aš ten duodu kaip dirbti, aš duodu temas, jūs gausite pratybas, namus jūs gausite, jeigu jūs įsigysite, ar gausite, kas įsigys, kam parekomenduosite. Tiesiog ten bus daug darbo su savimi. Bet pagrindinis toksai tikslas mokymų įsiaiškinti, kur yra problema. Arba kur yra labai gerai ir galbūt jūs iš tikrųjų reikalaujate iš savęs per daug. Būnagi taip, ne? Kad mes vis nepatenkite kažkom, o iš tikrųjų mes jau tenai viskas susitvarkė ir viskas yra gerai su mumis. Jūs nustepsit, bet aš pakankamai dažnai susitinku, sutikdavau, kaip individualiai dirbdavo moterų, kurios kažkaip, jom atrodo, turi būti geriau, o iš tikrųjų viskas yra va taip. Nu, jūs moteris mokat iš savęs reikalauti per daug, vyrai šiek tiek atsipalaidavę kitaip. Tai bet iš esmės ir būna, kad vien dėl to problema, kad sako, tai kur, bet turėtų būti kažkaip kitaip, ne, bet turėtų būti tas. Ir tokiu vat, prisigalvojate, iš tikrųjų viskas ok, fokusas ne tenai, viskas gerai tenai, užsiimkit realizaciją arba būkit tiesiog laimingos, kaip aš galiu būti, taigi čia tą reikia, šitą reikia, o vat tiesiog būti. Ir todėl labai svarbu įsiaiškinti. Ir jeigu klausimas iškyla, tai kam rekomenduoti, ar man reikia jų, aš visaip žiūrėjau ir nepritipinėsiu prie to, kad jos rekomenduot, pasiūlyt, parduot, bet iš esmės tie, kas mokinosi pas mane, tarkim seniau, užsimiršta žinios. Jos labai tinka praeiti ir prokoreguoti save, tiesiog pažiūrėti visas 4 sferas. Toliau, jeigu niekada niekas nesimokino pas mane, arba tam, kad šnekat, rekomenduojat, kalbat su naujais partneriais ir sako, nežinau, nuo ko pradėti, praeik jos. Jie kainuoja nebrangiai, jie specialiai tam sukurti, praeik ir nuspręsk. Bet ne tai, kad aha, tai aš turėsiu po to pirkti, ne. Tu ten gausi daug labai instrumentų. Nu, kas buvo stovykloj, buvo ką veikti, ne? Daiva, vat buvo, jo, bus, daug yra ką veikti, tikrai ten yra, pasikeisit jūs. Bet jūs jau žinosite, kur yra problema. Šiandien jūs irgi sužinosite tai, pasiimsit, matau, kad pasiėmėt ir sąsvinius, šaunoliai. Ne tai, ką aš, ne? Tai ir už testą padarysit tokį, labai bus faina. Taigi, turit klausimų? Kodėl neturit klausimų? Man taip patinka klausimai. Nu, ką nors. Nu, negi viskas aišku. Kas nori šių mokymų? Kas nori praeiti? Pakelkit ranką. O, gerai, super, jėga. Šaunuolė. O, va, čia gerai, jau gerai. Iš tikrųjų, gausit, ne, man atrodo, kažkai mes parašėm ten super, puper, super nuolaidą, jo? Aha. Va, Monika, ačiū. Vienas klausimas yra. Gerai. Vat, kai nesimokęs pas jūs, geriau pirmą konceptus praeiti, ar pavyzdžiui, kažkokį kitą iš Vat po testo, vat bus labai gerai. Vat bus testas, ne, ir mes tą testą padarysim, jūs per save prajusit, nes iš esmės, tai man irgi norėtųsi, kad man pasakytų, ką man daryti. Iš tikrųjų, kartais būna ten, moki pinigus, ne, arba dar, nu tai tu pasakyk, padaryk. Bet aš turiu didžiulę patirtį su tą savijugdą, ne, su progresu, visgi aš šiandien apie tai kalbėsiu, kaip, vat, pavyzdžiui, mes, kai mes ugdom komandą, tai pradžiai, kur tas yra pirmas lygis komandas, kur tu pasakai, jie daro, viskas sakėjai, bet tau paskui vėliau reikia, kad jie patys žinotų, ką daryti. Ir tada kaip jos, tu negali sakyti, bet jeigu tu nesakai, žmonės nu, ne viską žino. Pradedi sakyti, tada jis laukia tavo, sakykime, patarimo, įsakymo ir taip toliau, nu tarkim, ką daryti, aš nežinau. Ir čia yra plona riba, leisti jam daryti, net žinoti, kad jis suklys, nukenties šiek tiek, bet per tai išauks. O aš šiandien pamatysiu tą paleistę temą, ne pakankamai sudėtinga, bet tai labai svarbi lyderiams. Ir kartais irgi man sako, Jevgeniu, ką to sunku pasakyti, tugi žinai, jeigu aš matau, kad geriau pasakyti, ne visada aš galiu pataikyti, nugi, dieve. Bet matau kartais, kad pats spręsk. Todėl šiandien ne dėl to, kad nesakau, kad nenoriu atsakyti, bet aš dabar manau, kad jūs protestuosit ir patys savo įsiaiškinsit. Ir žiūrėsit, gal bus toks variantas, aš jūsų nepažįstu, gal sakysit, ne, man reikia visų sferų. Tada praeiti konceptus, įsiaiškinti dar giliau ir eiti toliau. O gal sakysit, va čia pas mane problema ir tada noriu iš karto tą pažiūrėti ar apie emocijas, ar apie santykius, ar apie verslą, tiesiog žinosite giliai. Nes gali būti tai būna, kad apskritai pamatysit, bus įdomu. Gerai, ačiū už klausimą, smagu.
Taigi, dar šiek tiek pratęsiu. Todėl ir kas praėjo mokymus mano, tai, pavyzdžiui, prieš metus du yra kas, ten, prieš tris metus keturis, ir nesimokino, rekomenduoju konceptus. Iš tikrųjų, čia vat, galiu pasakyti drąsiai. Kodėl? Nes nu, galėsi save pravesti ir išsiaiškinti, pakoreguoti. Gal jums net to užteks dar metam. Po to vėl kažkas bus arba darysit. Taip pat, kas, sakau, niekada nesimokino pas mane, taip, iš esmės, irgi gerai, nes, nu, kaip žinoti dabar, ko man trūksta. Bet aš šiandien specialiai duosiu tą testą, kad jūs dar savo padėtumėte daugiau. Ok? Taigi, taip, knygutė, čia paskaitos trukmė valanda, kad būtų ten daug darbo, daug tiemų, daug kalbų. Taigi, ok. Nu, čia vėlgi... Kas pasakytų, kas svarbiausia jums iš šitų tėmų? Jūs matot, ne? Savijugda čia netelpa virginių. Tas, gali pataisyti? Ar negali dabar? Ne, supratau. Gerai, savijugda, santykiai, psichologija, realizacija. Nu, psichologija, tas emocinis intelektas. Kas, vat pakelkit, kas svarbiausia kažkam? Nu, gerai, kelkit ranką, kas manote, kad savijugda tai yra numeris vienas. Nu, man įdomu, jūs irgi patasot. Aha, gerai, du, trys, aha, gerai. Kas mano, kad santykiai svarbiausia? Plačia prasme, panašiai. Kas mano, kad psichologija, emocinis intelektas svarbiausia pirmo vietoje? Aha, ir kas realizacija, karjera? O kaip įdomi, vienodai visi maždaug. Bet rimtai, nu, at, aš tiesiog nemeluosiu čia. Ai, iš, yra filmuojama. Tiesa, yra, kas žiūrės tą įrašę, tai labas visiems, atsiūsim įrašą, pažiūrėsite. Maždaug vienodai visi atsakė. Nu, matot, tai barai ką aš sakyčiau, ne, viskas nesąmonė, jo, kaip pas mūsų yra, jo, sakykime, gūrų, kai aš visą patrolinu, ne, ir savę irgi taip pat. Ai, ne, vat svarbiausia yra emocijams. Arba kai sakai, ne, viskas, yra santykiai, yra viskas. Kai sakai, ne, tik karjera. Nu, kaip, ne, vat parodyti ką. Ir dabar įsivaizduokite, aš dabar 75% sakyčiau, ne, nereikia, ta svarbiausia. Viskas svarbu draugai, ir jeigu aš tą žinočiau irgi anksčiau, kam buvo taip, kad jūs įgyvendinot arba įvykdyt pokyčius visai ne ten, kur buvo rezultatas. Buvo taip, kad jūs keitėt čia, o rezultatas čia. Suprantat, čia ne taip, kad maistą ruošyti, tu valgysi. Būna kartais, kad tu keiti kažką, tarkim, santykiuose, ir pas tave karjerai proveržys. Nu, jeigu pas tave karjeros proveržys ir nupirkai žmonai kalinius, santykiai pagerėjo. Nu, čia aišku, ok, bet aš žinau, kad virkščiai būna, kad pas tave geri santykiai, pavyzdžiui, ne? Ar tai dar kažkas ir pas tave keičiasi karjera. Būna tokių, kad todėl, vat, jūs, viskas gerai? Ok. Todėl viskas svarbu. Ir tie, kas kelia ranką, kas sakė svarbiausia, aš manau, kad jūs maniškiai supranta, kad viskas svarbu, tik jūs manot, nu, šiuo metu, kad vat tai yra svarbu jums, kad vat nuo šito prasideda, tarkim. Patikėkit, prasidėti gali įvairiai. Problema tik būna, kad mes nesubalansuoti, mes nesam pusiausvyro ir mes manome, kad yra svarbesnių dalykų, kiti netokie svarbus. O aš pasakysiu, viskas svarbu. Ir man dažnai klausia, praktiškai kiekvieną kartą, kas Evgenijaus svarbiausia. Aš sakau, viskas yra svarbu. O, kaip spėti? Nu, va taip. O ką? Nu, ką aš viniosiu į vatą, kad nieko, jums pavyks, la, jūs faini, akis ta, rankas turi, ten. Nu, kas čia per nesąmonė? Niekada nepatikdavo man, galų gale aš paskui išsiaiškinu, kodėl, nes tai yra nu nesąmonė visiška. Mane motyvuoja daryti ką, neaišku ką, kaip ten yra pasakata, ne? Eik už ten trijų marių ten, jo, paimt tą, nežinau ką, atneš ten, kur nežinau ką, nu ir žodžiu. Kas čia per tokia? Taigi, gerai. Taigi, dabar testas žodėtas. Nupieškit keturis apskritimus pas save. Galit piešti taip pat kaip čia, tarkim. Ja. Savijugda, santykiai, psichologija, realizacija. Ja? Savijugda, santykiai. Emocinis, psichologinis, nesvarbu. Ir realizacija. Visi turit kur rašyti, jeigu ką galite telefonė, ne problema. Geriausia, kad rašytumėt, paprašykit, jeigu ką gal duos papiriuką, ar ten tušinuką, jeigu kažkas. Tai telefonė, nes tinka visai. Nufotografuot galit, šitą nufotografuot galit. Taigi, kaip dirbt su tom? Dabar jūs turite atsipalaiduoti ir, o to ir tarp kitko užtenka, visiems atrodo, nu ir ką, kad aš įsivaizduoju, ne, viskas čia labai giliau.
Įsivaizduokite dabar pirmą apskritimą, ne, pirmą tokią. Tai yra pas mus savygda. Taigi, nu, dabar vat, ramiai įsivaizduokite. Savygda tai yra asmeninis progresas. Kokia jūs asmenybė, ko jūs bijot, ko jūs sau leidžiat, kokie jūsų svajonės, kokie jūsų tikslai, kokia jūsų aplinka, kaip jūs gyvenat, kur jūs einat, ką jūs suprantat apie pasaulį. Ir įsivaizduokite nuo to, kiek jūs norėtumėt kokiais būti, ką suprasti, iš tai yra 100%. Ir dabar kiek yra iš 100% pas jūs procentaliai. 100 tai yra, o čia tokiu norėčiau būti, ten tarkim, Forbes 500, nu žinot, sąrašo pataikė ten, Bilas Geitsas mano draugas, skamina kas ryt nusibodo, Bilai, nu ko tu nori, atstok. Suprantat, tiesiog va, tai yra toks 100%, bet ne per protą. O kaip jaučia čia, ta, sakykime, vertį, nesvarbu, bet ką jaučia čia, čia yra 100%, vat aš tokia, arba aš toks. Ir sažiningai, ir užrašykite skaičių. Tarkim 20%. Pavyzdžiui, nebijokit. Paskui rasės atsakymų svarbu, pajuskite čia, kas praėjo mano mokymas, aš mokinu, kaip dirbti su intuicija, jo, su dvasinė širdym, kaip pajusti per čia, ne per čia, nes čia tai tarakonai pradeda ten. Tai ką, tai kur, čia. Vat, nu, vat tu taip norisi, vat taip man atrodo, vat taip man. Ir ką aš galiu padaryti? Žinau, kai kuriem bus baisu, kai kurie net niekada apie tai negalvoja. Okei, bet tai reikia daryti. Tai reikia daryti, patikėkit. Kitaip nebus sprendimų, nebus atsakymų, nebus idėjų. Kitaip jūsų kompas nebefunkcionos. Jūs taigi kompas. Kai kompiuteris va įdėjus laidus ir rodo, kas jam. Galėtų čia įdėti kokius nors žudynės. Ir ką, kompas jis nieko, jokių problemų. Taip ir čia. Aš blogai gyvenu, aš nekenčiu visų viską. Prašau, va, rinkis. Aš dievinu gyvenimą, aš laimingas žmogus. Prašau, va, progų. Jam nesvarbu. 20%. Tai sakykime, vaizdžiai, tai jūs esat taip užtušavę, ne? Einam toliau. Čia paskui namie galėsit pradirti, pramedituoti, žiniesit. Santykiai. Santykiai tas pats, bet aš jūs tiesiog išplėsiu. Santykiai ne tai, kad nu, grįšiu ten pas antrą pusę normaliai. Jo? 30 metų kartu, ten 5, nu, kai 2 metai kartu nesiskaito, nes viskas gerai. Bet iš esmės, plačiaja prasme, ką mastot apie žmonės, ką galvojat apie save, kaip žmogų, aptenkinti savimi, ar mylit save, ar mylit pasaulį. An kiek dažnai iškyla, kad žmonės ten niekšai, arba žmonės faini, jie geri. Tai yra santykis. Ir turi būti gerai, kaip jūs įsivaizduojat. Vat aš įsivaizduoju, kad mano aplinkoje neturi būti negatyvių žmonių, neturi būti žmonių, kurie nieko nenori, kurie, nežinau, ne tai, kad depresuoja, sakykime, bet tokie, kurie ten jie maloniau negu eiti į viršų, kurie neužsima savijugdą, kurie nesistengia aukti, realizuoti savo potencialą, kurie nesiekia daugiau. Vat man tas santykis yra geras, vat su jumis geras, jūs čia sėdėt sekmadienį, rašo, testuojat, vat man yra geras santykis. Suprantat? O galima nueiti kur nors į barą ir ten pachmielą daro. Nu, gal ir nieko. Kartais gal ir nieko, bet nu, ne taip. Suprantat? Ne taip. A, seniai ten. A. Nu, žinot. Tai va čia yra tas santykis plačiaja prasme. Ir dabar kaip jūs jaučiat ir įsivaizduojat, koks jis turėtų būti, faktas tai eina tėvai, ten tėveliai, vaikai, viskas. 100%. Taip, kaip jūs jaučiat, turėtų būti 100%. Ir gerai sutarti toliau. Nesivaizduo tokio, kad ten jūs gerbtų ir dabar kalėdos ir visi ten atvažiuotų. Ten. Čia niuansai. Bet iš esmės jūs 100%. Irgi taip pat rašo, tarkim ten pas jūs 40. Tai jau ten daugiau. Užtušuoju. Nu, kiek pas jūs, pavyzdžiui, santykiuose? Pamėtykite man procentus. Kiek? 60. Nu, mat. Pas ką 100 pakelkit ranką? Nėra. Nėra 100. Dabar, aišku, man daugiau reikia galvoti, ką aš norėčiau daugiau galvoti. Bet šiaip, bet aš dirbu kiek. Mano, nu, čia įdirbis, jau žinokit, nu, šiaip kosmosas. Man telefonas, bet kuris skambutis yra, tiesiog nėra tokių, kad vat, man, nu, kosmosas. Ir aš manau, kad aš tam nusipelau, nes aš dirbu. Ir tą galite jūs tą patį pasiekti. Visi. 100%. Tiesiog, nu, 100%. Ypač mentorių pagalba. Nu, vienam sunku. Bet kai yra aplinka, taigi, džiaugiuosi, kad jūs sąžiningi.
Nes aš esu sutikęs tokių žmonių irgi, kur sako, baig, tu pas mane viskas gerai visur. Nu, mes tada, nu, nežinau, Dievo lygis tada, žinot, jeigu viskas gerai, tu jau myrės, kaip tam anekdote sako, va dabar viskas gerai jau. Užkasa, žinot, vis nėra problemų. Tai čia viskas ok, bet baisu, kad yra penki, nėra santykių, aš sėdžiu namie, mano geriausias draugas tas, Geranė, žinot, tokia gėlė, kaip jinai vadinasi, kokia nors. Nu, toks, žinot. Nu, vazonėlį, šnieku vardą daviau, ir netrodo į mane žiūri, nu, suprantat. Tai čia jau liūdna, čia jau švis. Čia ir su savim santykis, santiektinė pasitikėjimas. Gerai, toliau, reiškia, psichologija. Psichologija tai yra toks gilesnis dalykas, kaip, nu, kiek aš, pavyzdžiui, ten, aš matodavau taip, kiek aš pragyvenu, darydamas tai, ką noriu, jaučiuosi tai, kaip noriu, nepykstu, neliūdžiu, esu motivuotas ir toliau. Faktas, aš pavargstu, faktas, man reikia miego ir valgyti reikia, nu, visko, ir gali suvalgyti ir pilvą susukti, viskas aišku, ne? Čiagi nėra taip, kad Dievo vaikas, ne, toksai. Bet kiek mano emocinė būsena iš tos, kokią aš norėčiau turėti, dabar atitinka? Kiek? Pas mane šiaip 8%, 8,5% vidurkis. Aš manau, kad čia yra wow, aš manau wow. Tiesiog, nes problemų nukrūva, nu, tiesiog krūva ir jų pilna, ir jų daug, ir visokių įmonių, visokių projektų, visokių iššūkių, ir visur kas nors paveda, nu, žinot, nu, visi, nu, neišeina, nepavyko, nu, ir ką. Anksčiau tai nebuvo. Tai būtų, išmušė iš vėžių. Kodėl jie ten tokie, ne, nu, būčiau normalus tas žmogus. Taip, buris, šikniai ten, niekšai. Taigi emocinė būsina. 100%, kaip aš įsivaizduoju, nepykstu. Esu geros būsinos, geros savijautos, man patinka, esu stiprus psichologiškai, ten kažkas burbuliuoja, ne problema, kažkas kamina, verkia, mane tai nekabina, aš padedu, paremiu, palaikau, patariu. Tai yra, suprantat, kad tai manegi pastoviai, nu, ten kas nors kreipiasi, tai kažkokios ten problemos, tai kažkokios lygos, tai kažkas dar. Ir ką? Kaip aš padėsiu, jeigu aš inersiu su jais į jų skausmą? Kaip aš padėsiu? Jūs žinot, kad tu žojauta, ne? Žinot, tu žojauta negerai. Kodėl? Nes aš jaučiu už jį, net žodis yra lietuvių kalboje, žodžiai yra nuostabus, nes jie turi visi prasmę ir reikšmę. Už žojauta, už jį jaučiu. Tai didinu jo skausmą. Tai tu turi sumažinti. Tu turi būti kažkokia tai anti-žojauta. Kaip tas pats, vat, šiandien skaičiau ryte, Savickis Šarūnas, irgi mano toks draugas, senas, iš Kauno, parašė, sako, diskriminacija, pas mus nediskriminok. Sako, aš žiūriu, ką reiškia, iš anglų skaitė, atskirti. Tai reiškia, įsiaiškinti, kas yra kas. Tai sako, draugai, diskriminokit, nu įsiaiškinkit. Nu dabargi nevalgai maistą viską, ne ten. Diskriminuoji, ne, šito aš nevalgau, čia per daug, ne, čia nebus neskanu. Nu, tai įsivaizduokite, kaip mums va, tokių tarakonų įdeda ir mes nežinom, nediskriminok. Kaip atskir, kas yra kas, padėk žmogui. Kaip dirbi darbą, kurio nemoki? Kenti, nesigauna, tave atleidžia, tu bankrutuoji. Reikia diskriminuoti, reikia, bet šitoj gerom kontekste. Kaip ir sužojo tą, kitiems, kaip reikia už jos, bet tu tave skausmą didina. Tu mažo to, tu sukuri precedentą dar didinti žmogui prasminti savo gyvenimą gyvens skausme. Daugelis iš mūsų turi giminiai, kokį nors žmogų vieną, kurim nuolatos nesiseka. Ai, čia tas. Turit? Nu, turit. Čia ta, šitas, jis vėl, jis įprasminės, ir jūs visi kalti, ką šypsotės čia, visi kalti, jūs įprasminot, padėjot jam, jo, tu pas mus, nu, tu tas nevykėlis tas. Kaip ten yra rusiška patarlė tokia, simienį bizuroda toks, atsit, kad kažkas yra va toks priedurnis. Aišku, visi galvoja, čia ne aš, jo, aš kažkurį laiką turbūt buvau, galvoju, nu šitas, suka prisigalvoja, po to ne, paskui brolis buvo, jo, keitėmės, bet iš esmės, mes viską sukuriam. Gerai. Protestavot? Psichologija, būsina, kiek? Nu, kiek procentų, sakykite. Iš to, kiek norit, 100, vat kiek įsivaizduojat? 30, gerai. Kas dar? 50. O, jau čia, jau gerai. Ok. Jie man 50, ne? 50. Šiaip užtušuoti, vat taip yra gerai, nes tam tokį, nu, jaučiat, žinot, tokį, kur daugiausiai. Gerai, dabar realizacija. Čia turbūt linksmiausia dalis. Ta realizacija, tai yra įeina viskas. Nu, galim matoti, pavyzdžiui, vat aš įsivaizduoju, kad va tiek pinigų man reikia. Nu, tarkim, man reikia ten 3000. A uždirbu 1000. Nu, kaip pavyzdys? Arba reikia man va 1000, o gyvenčiu. A uždirbu 500. Nu, tai čia logiška, ne?
pusę nupjaunai, tai iš 50%. Bet čia dar ne viskas. Ar aš dirbu mėgstamą veiklą, darbą, darau karjerą, ar man patinka. Nu, taip, jeigu neišeinat ir daro, tai reiškia, kažkiek yra gerai, nebūna nulio. Bet galvoju, nu ne taip, nu kiek ten, 15%. Toliau, ar matau perspektyvas, kur aš einu, tai ką aš darau, ar atneš man ką nors. Nes ką su Alianso partneriais mes kūrėm? Kūrėm taip, kad nu, jūs negalėtumėt neturėti rezultatų. Va, ką svarbiausia aš darau. Aš žinau, kaip tai padaryti. Iš psichologinės pusės ir iš finansinės, kad jūs negalėtumėt neturėti rezultatų. Bet tik tai su asmeninė nauda žmonėm, jeigu būsit mentorius vis didesnis. Jūs kreipsis, jūs patarsit, duosit sprendimus ir, ir auksit. Todėl čia reikia taip šiek tiek giliau tą realizaciją, tokia labai abstrakti. Bet iš tikrųjų, pinigai, verslas, karjera, realizacija, kaip jūs jaučiatės, kiek verti, kiek jums reikia, galite įvairiai matuoti. Ir kiek jūs dabar turit procentaliai. Tai yra, galim sakyti, taip abstrakčiau. Jeigu kas labai nori daug, panašus į mane, kuris labai daug nori, tarkim, išnaudoti, atiduoti visą potencialą per gyvenimą, kad mirus dievui ten pasakyti, sakys, nu viską atidaviau, nieko nepasilikau. Sakys, šaunolis, vėl grįžk, atgal vėl daryk, bet iš, a ne tai, kad ten, nu, sėdėjau kampukė, verkiau, skundžiausi. Sakys, eh, tu, nu, supranta. Tai va, todėl galima ir pamatuoti tą potencialą. Tiek, kiek reikia jums, nereikia lygintis į nieką. Vat nedarykit šitos klaidos, gal nepasakiau, kad nelyginkit save nesukom, tik su savimi pačiu. Kentiesit. Jeigu lyginsit ir manysit, vat aš kaip jisai, taip. Kaip autoritetą, kaip kažkokį tai mentorių galit įgūdžių, savybių gauti. Bet niekada nebandykite turėti arba ten gauti, arba vat, būti kaip kitas žmogus. Tai yra problema. Tai yra problema. Jūs atsisakot savęs, žinot, tokias tapatybės praradimas. Todėl įtik instrumentus, įgūdžius, aplinką tą, kad formuotų jūs, kad transformuotų jūs, kad keistų jūs, bet ne jo. Gerai, nu, pamėtykit man procentą, pagaudys. O, gerai, 5. Užuojautą, užjaučiu. 3-5, gerai, 20, 40, supratau. Nu, matot, kokie skirtingi skaičiai. Tai yra visiškai normalu ir čia visiškai normalu. Nu, suprantat, ne, kad, pavyzdžiui, jeigu mano mama pasakyt, sakys, aš realizuotą atšinom 5. Vaikai, normaliai, va ten, žinot, ten vienas, ten du, ten brolis Olandijoje gyvena, ten 3 vaikus turi, ten sesė čia, ne, aš čia toks žvaigždėlė, alė, gyvenimas, dar jeigu atvažiuoja svečių, šaštų pavalgyti. Nu, ką, jis sakys, nu, ko aš dar galiu norėti, ne? Ten vaikų nereikia prašyti, kokį ten telefoną nuperka, ten iPadą atveža, žinot, kalėdos, va, gerai. Nu, žinot, naudoja tą, yra tokia jokinga sistema, žinot, kaip naudoja šeimoj. Su mašinom, su telefonais vadinasi krioklys. Škas, nupirki mamai naują telefoną, jis seną atiduoda tėčiui. Tai krioklys. Skui vėl nupirki, nu vėl atiduoda. Nežinau, kam tėtis atiduoda, paskui, bet, žinot, tai būna. Tai būna, irgi tai būna, kad šeimoj, pavyzdžiui, nupirki mašiną savo, paskui nupirki savo geresnį žmoną atiduodį, paskui nupirki savo geresnį, tai žmona tėvams, pavyzdžiui, tai irgi krioklys. Nu, panaudokit, čia labai geras instrumentas. Taigi, okei, okay, supratot, ne, tarkim, nu, imam vidurkis 10. Jo. Kaip nekeista, čia mažiausia. A, alkany, jūs matot, kaip alkany. Taigi, nu, dabar man pakelkite pagal šitus pamatavimus, dabar pažiūrėsime, ar tas pats lyko, ar jūs buvot, tiesiog tik tai neprisiminkite, aš kėliau tada. Būkit sažiningi, man įdomu pažiūrėti, ant kiek jūs suprantat save. Taigi, pirmą, pakelkit, pas ką daugiausia, nu, mažiausia procentų, sakykime, mažiausia čia procentų. Pakelkit. Aha, gerai. Paskat, mažiausia santykiuose procentų, mažiausia, tai yra didžiausia problema, gerai. Paska yra psichologija, emocinis, mažiausia procentų, gerai. Ir realizacija potencialo taip toliau. Va, dėl ko jūs čia? Beveik visi pakėlė, įsivaizduojat? Aš žinau, ir paskui kaip taip kas nors ateina pas mane, ir kai aš užduodu klausimą, visi tyliai, nes galvoja, blemba, vėl ne taip atsakysiu. Aš žinot, kodėl? Nes jūs visus išmokino atsakinėti teisingai. Taip, kaip nori mokytai. Teisingai. Aš sakau, aš manau kitaip. Neįsišok. Černišai, neįsišok. Atsakyk, kaip reikia. Aš kitaip noriu. Eik iš klasės. Dvejtas. Nu, dvejtas, kai negazdina, tai... Ja. Tai suprantat, kaip, kas yra svarbu? Ir va tas va, visi mokymai, ką aš vedu, jie gudri. Jie, kad apgauti jūsų tarakonus.
Nes tarakonai ten pas jūs kiečiausi, jie taip... Mes ten nesitokio susitvarkėm čia. Protinga, šis kai čia žino, ja, la, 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 la. Na, ir jos apeidinėjai. Aš tiesiai neinu niekada ten. Ir aš tos motyvacijos irgi taip pat tos tokios, kokiai dažniausiai būna, nemėgstu. Bet iš esmės jūs supratot, ne? Jūs supratot, kad save nesuprantot. Ir va čia visi mokėjom pagrįsti tom, kad įsiaiškinti. Ir tarakonas, aišku, sėdi tas didžiausias gaurotas. Nu ką ir kas iš to man? Ir datamina nutaisi tokia. Žinot, toks žmogus, kada kažkiek pasiekęs ir uždirba pinigų ir tokia karjera, jis taip visada žiūri į mane. Jam viskas aišku. Bet jis grįžta savo tas visas, ten būtą, namą, mašiną, visur. Jis nebijo prisipažinti savo, kad nu, nėra taip, kaip jis nori. Todėl reikia visada būti tokių vaikų. Jeigu atėjai, atsidok. Gal tai ne tau, bet atsidok, pabūk, čia va tą renginį, nu, jūs šiek tiek kitokie, jūs jau profiltruoti, sakykime, atvesti, bet būna, kas netyčia ateina, užeina. Pabūkit, atsidokit, atsiverkit, priimkit tai, negalvokit taip, na, okei, okei, gerai, čia šitas, aha, pagalvosiu. Nu, kada pasakysi, ką nors? Būna gi tarakonas pas jūs, kurs. Nu, duok man proveržį, nu, pasaky, ką nors tokio. Būnagi, ir turi tarakoną. Kas turi tokį tarakoną? Va. Nu kada, kada, nu duok, nu ką tu čia šneki tą patį? Nu aš girdėjau, ne? Aš žinot, kad reikia kalti tašką tam, kad pramušti. Jeigu jūs einate į sporto salę, jūs nesako treneriui, duok proveržį, sakys, nu paimk 5 tonas ten. Ir tu ten, nu ir ką? Pravda? Jis duoda vagantiliukai. Ir man irgi aš taip pat treneriui, nu aš galiu pakelti daugiau, ne, ne, ne. Kel, kaip aš sakau. Ir tu ten... Ne, įsities, pasilenk, nu, sportuojat kažkas, nesportavot. Arba rašytas pats, kaip mokytoj, ne, vat, rašyti. Nu, aš noriu gal, va taip, ne, va taip. Ir čia irgi tas pats, tie maži žingsniai, jūs pamatysite, antroje dalyje aš pasakysiu, kodėl. Duosiu tokį labai jums įdomų instrumentą. Viską, ką aš darau, kad įtikinti jūs, kad verta, kad įtikinti jūs, kad tai reikia jums. Man šiaip kaip ir iš esmės nereikia, pas ne viskas neblogai. Čia reikia jums, atsiverkit, pabandykit. Okay? O kad pripažįsta tarakonus, labai džiaugiuosi. Iš tikrųjų, tai labai, labai gerai. Labai gerai, nes pasaulis keičiasi. Aš labai džiaugiuosi, kad šis projektas atsirado, nes ant kiek poreikis didžiulis. Nu, aš irgi visą laiką be rezultato aš negalėsiu neturėti to slaido, bet jeigu mes tiesiog 5 mėnesį tik tai pirmas renginys buvo, ir mes jau siekėm tokius rezultatus, ir mūsų beveik, nežinau, rytį ar 200 pasiekėm šiandien? Pasiekėm? Gerai, nu va, mūsų jau 200. Galim pasveikinti save ir Alianso partnerį. Super, jėga. Super, jėga. Tai va, geriausia dovana. Nu, aišku, dar visas mėnesis. Tai va, nu jūsų priklauso, kad pasiekti. Aš vis tiek nepasiduodu, turiu tikslą 500 žmonių, gal 200 iki 500 toli, bet visada geriau taikyti į saulę, žinot, iki minulio daskrysi. Ok? Taigi, važiuojam toliau. Nu, čia testas tas. Supratot, ne? Visiem aišku su jo. Visiem, ne? Gerai, super. Būtinai, būtinai tą darykite, būtinai, nes tas subalansos jūs. Nes matėt, kad jūs suklydot. Nepykit, bet tenkama tą padaryti, kad jūs manėte, kad praktiškai vienodai, o paskui visi parodėt per testą, kad jums svarbiausia realizacija ir taip toliau.